Varlėltė, kai reikia kainos ir patarimo. Sveiki, pristatums MSI G70 nešiojama žaidimų kompiuterį. Jame įmontuotas naujausias ketvirtos kartos i5 arba i7 Intel Core procesorius. Galinga GeForce vaizdo plokštė, kuri be problemų susitvarkys su bet kokiu jai mestu iššūkiu. O 17 colių matinis Full HD ekranas su LED apšvietimu nekels rūpesčių naudojantis šviesiose patalpose. Ir tai tik pradžia. Specialiai profesionaliams žaidėjams sukurtas Steel Series klaviatūra tikras šedevras. Tai ergonomiškumas, makro komandos, šimtai spalvų, kombinacijų, galimybė susikurti savo profilius bei galimybė vieną klavišo paspaudimu paleisti bet kurį žaidimą. Išskirtinė Audio Boost technologija užtikrins, kad girdėtumėte visus garsus aiškiai ir garsiai, lyg tai vyktų šalia jūsų, o žemo garso stiprintuos užtikrins visišką jūsų įsitraukimą. Ir tai dar ne viskas. Kompiuteriai įmontuota Supercharge technologija leidžia daug sparčiau pakrauti jūsų mobilųjį įrenginį nei įprastas USB lizdas. O Cool Booster technologija užtikrina, kad jūsų kompiuteris neperkaistų net ir per ilgiausias žaidimų sesijas. Taip pat kompiuteryje rasta GPU Boost, kuri automatiškai parenka, kada reikia skirti daugiau galios vaizdo plokštį, o kuomet taupyti bateriją. Tad jei ieškai galingos žaidimų mašinos, šis nešiojamas kompiuteris yra kaip tik tau. Varlėltė, kai reikia kainos ir patarimo.